futboliuko projektas mums yra smagus tuo, kad mes susipažįstam su šia nuostabia sporto šaka, skatina vaikus judėti ir patirti begalinį judėjimo džiaugsmą. Salėje vaikams futboliuko žaisti sekėsi įvairiai, bet jie kuo puikiausiai atliko pratimą futbolo valdovas ir gal tai, sakyčiau, pati įdomiausia veikla, neskaitant to, kad mes turėjom galimybę ir spirti kamuolį į vartus. Na tai čia jau yra, čia jau viršūnė, čia jau prizas. Smagu, kad mes ne tik žaidžiam, mokome žaisti futbolą aikštelėje, bet ir galima prie interaktyvios lentos, su kompiuteriu, su telefonu atlikti tam tikras užduotis. Ten yra kortelės ir aš turiu atspėti du vienodus, turiu paspausti, jeigu paspaudžiu du vienodus ir tada, tada nebereikia tų dviejų spausti, tai reiškia laimiu. Tai irgi dėl skatina vaikų susidomėjimą. Ir futbolo, ir šio projekto. Aš matau ir vaikų akise tą džiaugsmą, atsipalaidavimą ir susidomėjimą šitą sporto šaką. Tai tokie projektai labai reikalingi. Ir matau, kaip vaikų akis žyba.